Arabai turi tokį posakį, kad namus laikyk tvarkingus, lyg lauktum svečių, o savo mintis, protą laikyk tyrą, lyg mirtum. Na ir ką tai reiškia? Vadinasi, visą laiką mes turėtume būti pasiruošę. Ypač versle geriau būti pasiruošus galimybei ir jos negauti, negu gauti galimybę ir nebūti pasiruošusiam jos priimti. Ar tu esi pasiruošęs geresniam gyvenimui? Ar tu esi pasiruošęs sukurti rezultatus, kurių būtent tu nori? Jeigu tu dabar nedarai veiksmų, jeigu tu dabar nedarai nieko, kas tave priartintų prie tavo pokyčių gyvenime, tai kaip tada tai įvyks? Na, čia pamastymui, bet jeigu tu nori kažkokių pokyčių gyvenime, jeigu tau trūksta jų ir nori ne tik papildomai užsidirbti, bet ir augti, tobulėti kaip asmenybei, drąsiai parašyk man ir aš su tavimi pasidalinsiu viena veikla, kurią šiuo metu užsiemu ir kuri tikrai visą tai gali tau atnešti.